Kiekvienais metais grybų šventė yra kitokia ir tuo pačiu išsaugoja savo esminės savybės, dėl ko visi važiuoja, nežino ką ras. Tai ta tradicinė grybų šventė, tai aišku kiemeliai, kuriuose šurmuliuoja folkloriniai ansambliai, amatininkai. Nu be abejo, sugrįžta visi varėniškiai, sugrįžta iš visų kraštų ir atvažiuoja daug svečių tame tarpe ir už užsienio. Na ir ypatinga turbūt savo atmosfera pirmiausia, vaišingumu, dainingumu, bet turi šiais metais šventė taip pat vieną ypatingą savybę, nebuvo grybų. Ir tik prieš dvi dienas palijo ir šiandien grybavimo čempionatan, ačiū Dievui, šiek tiek grybų buvo. Tai surinko dalyviai 25 kg, kas buvo labai netikėta. Tai yra turbūt didžiausia sėkmena, kad atrodė, kad grybų nebus ir staiga jų vis tiek buvo.
Per visų dienų.